Paaugliai maištauja, kaip ir suaugusieji, dėl to, kad išgyvena per jų manimų, per griežtas ribas ir per griežtą kontrolę, jeigu taip trumpai kalbėti. Tėvai galėtų į tai pažiūrėti kaip į tokį ženklą, kad reikia išsikelti savo klausimą, o vis dėlto, kas mano šeimoje, mano namuose su paaugliu vyksta ne taip, kodėl jisai protestuoja. Ir labai yra gerai, kai tėvai supranta, jog ne vien vaikas turi keistis, bet kai supranta, kad tas maištas, vaiko ar paauglio maištas yra ženklas, kad keistis reikia pačiam. Reikėtų pasakyti galbūt irgi tokią nemalonę tiesą, kad dažnai reiškia, tas maištas kyla prieš tuos tėvus, kurie patys nėra sėkmingai įveikę paauglystės iššūkių. Ir bijodami susidurti su nežinia, su neapibrėžtumu, tėvai vis dėlto imasi labai inirtingai riboti, kontroliuoti paauglius, dėl ko vat, tas maištas ir kyla. Iš tiesų, paauglystė gali būti neblogas laikas tiek ne tik tai paaugliams, bet ir patiems tėvams vis dėlto išspręsti, imtis galutinai išspręsti ir savo paauglystės problemas, net kai jiems yra, nežinau, 35 ar 45 metai. Nereikėtų laikyti tai keista idėja, nes paauglystės požymių mūsų visuomenė yra daug. Vien pasižiūrėkim, testas galėtų būti toksai, pasižiūrėkim, kaip mes reaguojame į savo paauglio maištą. Jeigu mes bandome atsakyti tuo pačiu, pagalvokime, ar tai yra suaugusio žmogaus pozicija, ar tai yra paauglys tiesiog, kuris turi didesnę raumenų masę, sakykime, ir valdžia namuose. Gali paaiškėti, kad yra, reiškia, paauglys prieš paauglį. Bet tai gražu yra tai, kad nemažai tėvų šitą supranta ir padaro žingsnį į augimą, kuris yra gėris ir paaugliui, ir patiems tėvams. Koks tas žingsnis šitas turėtų būti? Tas žingsnis yra pripažinti, kad mes visi esam sukurti kaip laisvos būtybės. Ir kad mūsų paauglys, mūsų buvęs tas vaikas, ir mes patys turime susirasti savo laimę va tenai už lango pasaulyje, o ne tai, kad mūsų vaikų, mūsų paauglių laimė būtų apibrėžta mūsų tėvų. Tėvai yra lyg pakilimo takas lėktuvui. Ir nereikėtų galvoti, kad esame per labai ten kažkas daugiau. Mūsų misija yra duoti gerą startą naujam žmogui ir jį paleisti skristi į nežinę galbūt, bet galbūt tame ir yra grožis. Ir linkėčiau tą grožį visiems pamatyti. Tai yra, na, svaiginanti patirtis gerąją prasme, bet būtent pasiryžimas paleisti vaiką yra gėris vaikui. Ir vaikai būna už tai labai dėkingi. Vaikai, kuriems yra 30-40 metų, ateina ir psichologams pasakoja, kaip gerai buvo turėti tokius tėvus, kuriems suteikė šaknis, bet ir sparnus taip pat.
kurie juos paleido skristi.